Labas, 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 sveiki sugrįžę į mano kanalą. Kai kuriems galbūt ši istorija bus girdėta, ypač tiems, kurie domitės tikrais nusikaltimais, nes ši istorija yra tiesiog iki šių dienų topų topuose, apie kurią tiesiog nuolatos žmonės kalba ir YouTube yra labai daug video apie ją, yra parašyta labai daug knygų, yra dokumentika išleista, yra tiesiog daug, daug kalbama apie šią istoriją, nes ši byla yra prikaustyti žmonių dėmesį iki šių dienų. Taigi 1947 metais sausio 15 dieną motina su savo dukryte nusprendė tiesiog eiti pasivaikščioti, kai staiga motina iš tolo pamato, kaip jai tuo laikotarpiu atrodė, jog tai manekenas tiesiog guli ant žemės, ant žolės, ji nusprendžia su savo dukryte prieiti arčiau ir tik tuomet ji supranta, kad vis dėlto tai nėra manekenas, bet tai yra žmogaus kūno dalys, kurios yra padalintos į dvi skirtingas dalis. Žinoma, ši moteris iš karto paskambina policijai ir tuomet prasideda didelis tyrimas, kuris yra garsus iki šių dienų. Bet kaip visą laiką, pradėkim šią istoriją nuo pat pradžių. Elizabeth Short gimė 1924 metais Liepos 29 dieną Yate Parko daly Bostone, Massachusetts valstijoje. Ji buvo trečioji iš penkių Cleo Alvin Short jaunesniojo ir jo žmonos Phoebe dukterų. Elizabeth seserų vardai buvo Virginia, Dorothea, Eleonora ir Muriel. Tai jos tėtis, Cleo Alvinas, jis buvo Jungtinių valstijų karinių jūrų laivyno jūreivis, o motina ji tiesiog buvo namų šeimininkė, kaip ir dauguma moterų tuo laikotarpiu. Teigiama, jog jie susituokė 1918 metais Portlande, Kamberlando valstijoje, ir tuomet 1927 metais jie trumpam nusprendė persikelti į Portlandą, Meino valstijoje, ir tuomet lygiai tais pačiais metais jie dar kartelį persikėlė į Medfordą, Massachusetts valstijoje. Tai teigiama, jog būtent čia tėtis Elizabeth turėjo mini tokius kaip ir golfo aikštynus, kur tuo laikotarpiu jam su jais labai gerai sekėsi, žmonės nuolatos norėjo ten lankytis ir jis uždirbo tikrai gana didelius pinigus. Iki 1929 metų, kai akcijų rinkos žlugimas buvo tiesiog milžiniškas, kitaip dar šis nutikimas yra minimas kaip didžioji depresija ir būtent tuo laikotarpiu žmonės tiesiog masiškai pradėjo netek darbo, verslai masiškai tiesiog užsidarinėjo ir vienu žodžiu rinka tiesiog žlugo ir žmonės prarado tūkstančius, tiksliau milijonus pinigų ir teigiama, jog dauguma žmonių tiesiog prarado viską. Tuo tarpu ir būtent ši šeima. Cleo tapo tiesiog labai kaip ir depresuotas, jis nežinojo, ką daryti tuo laikotarpiu, nes jis turi dabar 5 dukras, dar savo žmoną, jam reikia kažkokiu būdu išlaikyti visus tuos vaikus. Ir vienu žodžiu, jis tiesiog buvo labai depresuotas. 1930-ais jo automobilis buvo rastas apleistas prie upės ir visi aplinkiniai pradėjo galvot, jog šis vyras tiesiog nušoko nuo to tilto tiesiai į upę, nusižudė. Istorijos pabaiga, taigi šeimos galva patapo Phoebe, Elizabeth mama, ji įsidarbino dirbti buhalterę, kad išlaikytų visą šeimą. Kartais, jeigu galėdavo tiesiog padirbti vieną, dvi dienas, tris dienas kažkur kitur papildomai, ji visą laiką tuos darbus priimdavo, nes jai tiesiog nuolatos reikėdavo pinigų. Minkit, kad tai buvo seni laikai moteriai, tai buvo sunkus gyvenimas išlaikyti visus tuos vaikus ir dar dirbti, susiras visų pirma darbą ir panašiai, bet jis stengiasi iš visų jėgų ir kiek skaitinėjo visur, niekur nebuvo parašyta, kad Phoebe būtų bloga motina ar kažkas tokio, ar kad jie būtų smurtaujanti. Ar dar blogiau? Ne, visur rašoma, kad Phoebe jį labai mylėjo savo 5 dukteris ir jie tiesiog iš visų tiesiog jeigu stengiasi kiptis į pasaulį ir išlaikytas dukras ir tiesiog padėti jom užaugti kuo geresniam pasaulį. Šiek tiek apie pačią Elizabeth Short, tai jos tėtis ją paliko, kai jai buvo vos 5 metai. Ji nuo savo jaunystės dienų turėjo daug įvairių ligų. Tai visų pirma, ji turėjo bronchitą ir sunkius astmos priepuolius ir jie ją vargino tiesiog nuolatos ir tie
Asmos priepuolėje jai pastiprėdavo būtent žiemą, nes jie gyveno Masačusetse, žiemos buvo čia tiesiog labai žiaurios, labai šaltos. Kai Elizabeth buvo kažkur 15 metų, jai buvo atlikta plaučių operacija ir būtent po šios operacijos daktarai pasiūlė, kad tu privalai peržiemot kažkur kitur. Bet jeigu nori, kad tau sveikata kaip ir pagerėtų, iš dalies, kad tau žiemą reikia persikelt kažkur į šiltesnius kraštus ir praleist būtent ten, ir tuomet vėl sugrįžt atgal į Masačusetsą, praleist likusius tuos metus. Phoebe nusprendė savo dukrą išsiųst nuo 15-ojo gimtadienio žiemot į Kaliforniją, nes ten jau turėjo savo kitų giminių. Elizabeth sutiko, jie apskritai tiesiog mielo noru važiavo į Kaliforniją, nes taip pat kas yra dažnai minima apie Elizabeth, jog ji nuo savo vaikystės mėgo filmus. Ji tiesiog dievino netgi, turėčiau sakyti, filmus ir ji apskritai svajojo, kad vieną dieną ji bus aktorė, vieną dieną kiti žmonės eis į kino teatrus ir žiūrės, kai ji vaidina ir kad ji bus ant tų plakatų, kad ji turės pagrindinį vaidmenį ir ji tiesiog nuolatos apie tai svajojo. Ir įteigė savo mamai, kad kai aš užaugsiu, aš persikelsiu iš šito Masačusetso ir vyksiu į Kaliforniją, galbūt į Los Andželą ir tiesiog sieksiu savo svajonių. Mama, žinoma, ją visą laiką palaikydavo ir apskritai, netgi jie neturėjo, kaip sakiau, pinigų ši šeima, bet mama Phoebe vis tiek stengdavosi nors sutaupyti ar atidėti tuos pinigus, nors šiek tiek, kad karts nuo karto visa šeima galėtų nueiti ir pasižiūrėti kiną. Nes jis žinojo, kad kaip svarbu dukrai Elizabeth yra tas visas kinas. Ir kažkur nuo savo 16 gimtadienio Elizabeth jau metė ir mokyklą, nes jis tiesiog per daug buvo atsilikus mokyklo, jie praeitus metus praleido 3 mėnesius, kai visa žiema tiesiog nelankė mokyklos. Dabar 3 metai situacija kartojasi ta pati ir galiausiai jis tiesiog metė ją. Ir apskritai tuo laikotarpiu irgi žinot, jog moteris ir mokykla, universitetas nebuvo tie patys svarbiausi dalykai, nes dauguma moterų tiesiog susituokdo su vyrais, pradėdavo gimdyti vaikus, tuomet tapdavo namų šeimininkėm ir istorijos pabaiga, kad ne kiekviena moteris buvo karjeristė ir tiesiog eidavo į universitetą ir ieškodavo to išsilavinimo ir panašiai. Dėl to visuomenė tuo laikotarpiu Elizabeth visiškai nesmerkė ir tai buvo tiesiog kaip ir normalus vos nedalykas. 1942 metais šeima gauna laišką. Ir tas laiškas sudrėmina tiesiog visą šios šeimos dinamiką. Nes tas laiškas atėjo nuo Phoebės vyro, tai yra Elizabeth tėčio Klevo. Jis tiesiog buvo dingęs kažkur dabar apie 13 metų ir jis tuomet po 13 metų nusprendė parašyti vėl savo šeimai kaip ir laišką ir paaiškinti, kur jis buvo dingęs tuos 13 metų. Visa šeima galvojo, kad vyras nusižudė, bet tai nebuvo tiesa. Jis kai prarado savo tą verslą, nežinojo, ką jam daugiau daryti, jis nežinojo, kaip jam išlaikyti visą tą šeimą, dėl to jis tiesiog nusprendė kaip ir suplanuoti visą tą nusižudimo scenarijų ir pabėgo gyventi į Kaliforniją. Ten susirado kitą merginą, su ja bandė sukurti šeimą, bet kai jam nepavyko, ta mergina jį paliko, jis nusprendė, kad kodėlgi jam vėl nesugrįžusi į savo praeito šeimos gyvenimą, tai yra iš tos į Phoebės ir tų 5 vaikų gyvenimą. Dėl to jis po 13 kažkur metų nusprendė parašyti Phoebei laišką, tokį kaip kabutis atsiprašymą, paaiškinimą, kuris buvo, ir vienu žodžiu, kad Phoebe jį užjaustų ir ar gali jisai vėl sugrįžti atgal į Phoebės gyvenimą ir tiesiog, kad jie vėl pradėtų gyventi kartu, vos ne kaip, kad kaip ir nieko nevyko. Phoebe šiuo laikotarpiu buvo tiesiog šokė, nes ji galvojo, kad jos vyras buvo miręs, bet iš tikrųjų ne. Ir ji nusprendė, kad ji nenori nieko bendro turėti su šiuo vyru, nes jeigu tu nedalyvai tuos 13 metų jos gyvenime, kad kodėl tu turėtum dabar sugrįžti šoro ir tiesiog vėl būti šito šeimos dalis. Kita vertus, Elizabeth Short, ji nusprendė, kad ji nori vis dėlto pažinoti savo tėtį, dėl to ji parašė jam kelis laiškus ir tėtis pakvietė ją gyventi atvažiuoti pas jį. Bet su sąlyga, jog Elizabeth taps kaip ir kokia kabutėse, kaip ir namų šeimininkė, jog ji privalės tvarkyti visus namus, gamint valgyt, skalbt ir tiesiog, vienu žodžiu, kaip ir tenkint visas savo tėčio užgaidas. Elizabeth tuo laikotarpiu sutiko ir persikėlė, kai jai buvo 18 metų gyvent pas savo tėtį į Kaliforniją, bet jų tie santykiai buvo nekokie.
Nes, kaip jau minėjau, jis paliko Elizabeth, kai jai buvo vos 5 metai, jie neturėjo jokio kaip ir bendro ryšio, Elizabeth apskritai nelabai atsiminė savo tėčio ir teigiama, kad jie tiesiog pastojai barėsi. O tie barniai būdavo dėl to, jog Elizabeth, ji nenorėjo būti namų šeimininkė, ji norėjo, kaip jau sakiau, būti kino žvaigždė, ji norėjo to populiare, jie visą laiką eidavo į miestą, susitikdavo ten su daugybė draugių. Taip pat ir vaikinų, ir tiesiog įleisdavo smagiai laiką, 18 metų, jį nori linksmintis, jį nenori ten gaminti jam maisto, skalbti, tiesiog būti kaip vergi tuose namuose ir panašiai. Dėl to galiausiai jį neišbuvo su savo tėčiu net 1 metų, kai tėtis išvarė Elizabeth iš namų ir teigė, kad, vienu žodžiu, tu negali tapti namų šeimininkė, tai kokia man iš tavęs nauda. Ir galiausiai jis pareiškė, kad jis nenori turėti nieko bendro su Elizabeth, jis nenori turėti nieko bendro su savo ta praeita šeima. Ir vienu žodžiu, netgi kai bus laidotuvis kiek vėliau jo vaikų, jis nenorės dalyvauti savo vaikų laidotuvise. Nors esmė tame, kad jis buvo tas asmuo, kuris paliko visą šeimą ir tiesiog apgavo juos visus, bet galiausiai jis buvo tas asmuo, kuris labiausiai pyko ant tos šeimos, nors turėjo būti atvirkščiai. Tuomet 1943 metais Elizabeth buvo suimta policijos, nes jie bare tiesiog kaip ir išgertinėjo, o tuo laikotarpiu jie nebuvo 21 metų, jie buvo bus 19 metų, dėl to policija kaip ir suėmė, yra padarytas jos tas mugshot, tai įdėsiu čia, bet teigiama, tuo laikotarpiu jie nebuvo kaip ir pareikšti jokie kaltinimai, jokie bauda, tiesiog taip jie buvo užregistruota, jos piršto antspaudai buvo paimti ir jie galiausiai buvo paleista. Tais pačiais metais, 43-ais, Elizabeth įsidarbino bazės biržoje Camp Cook. Jie čia trumpai ir gyveno ir čia buvo daugybė, daugybė kareivių. Elizabeth turėjo savo kaip ir vyrų tipą. Jie visada traukė vyrai su uniforma, jai labai patiko kareiviai ir jie tiesiog turėjo kažkokią kaip ir silpnybę jiems. Tai jai šitoj darbo vietoj tikrai labai patiko, nes čia ji tiesiog buvo apsupta kareivių. O iš kitos pusės kareiviai dievino ją dėl jos išvaizdos, nes jie ir iš nuotraukų matote, jie buvo labai graži mergina, kaip daugumoj apibūdinama, jog ji tiesiog buvo gorgeous, kaip ten buvo rašoma. Kai kurie ją lygino su Marilyn Monroe. Jog Elizabeth turėjo tamsius, ilgus garbanotus plaukus, mėlynas akis, jos oda buvo kaip porcelianas, visur taip išvienrašoma, jog jos oda buvo tiesiog labai lygiai, be jokio spogelio, tiesiog ji turėjo tobulas vos ne kūno formas ir vyram tai labai patiko. Bet iš kitos pusės, kaip kiti, tie karininkai, tie kiti jos pažįstami vyrai bus kiek vėliau apklausimi, jie visada įsireiškė, kad taip, jie buvo tiesiog tobulų formų moteris, buvo labai graži, bet jie atsimena ne dėl to. Jie atsimena ją dėl jos eisenos, jau kai jie praėdavo pro tave, tu privalai atsisuk vaikinai, taip sakydo, ir pasižiūrė dar kartelį. Nežinau, ką tai reiškia ir neįsivaizduoju, kokia buvo jos ta eisena, bet kad vyrus jį labai traukė ir vyrai tiesiog žavėjosi jos tą eiseną. Elizabeth, kai dirbo šiame darbe, ji susipažino su oro pajėgų seržantu, bet teigiama, jog šis vyras ją dažnai kaip ir išnaudojo ir jis ten nėra kaip ir plačiai įsiplečiame kaip, bet tikriausiai seksualiniu būdu, kad jis jai įsūlydo tarkim maistą, mainais už seksualinės paslaugas ar kažką tokio. Ir teigiama, kad jis taip pat buvo labai stipriai kaip ir pavydus, kontroliuojantis, juk su šiuo vyru jinai ilgai neišdraugavo ir galiausiai jai įsiskyrė. Tuomet ši moteris nusprendė persikelti į Floridą, kur susipažino su kitu vyru, tai jis buvo majoras Matthew Michael Gordonas, jaunesnysis. Šis vyras buvo oro pajėgų karininkas ir atrodo, kai jie susitiko, jie iš karto įsimylėjo vienas kitą ir jie tiesiog negalėjo atitraukti vienas nuo kito akių, bet šis vyras, kadangi tai buvo antras pasaulinis karas, jis privalėjo vykti, toliau vykdyti kitas misijas ir jų tie santykiai kaip ir netruko ilgai. Matthew išvyko į Pietryčių Aziją toliau tarnauti ir tuomet jų komunikacija tęsėsi tik tais laiškais. Jų komunikacija kartais nutrūkdavo, nes vis dėlto tai antras pasaulinis karas, kartais laiškai nenukeliaudavo, dėl to Elizabeth tuomet tuos laiškus siūsdavo jo mamai ir jo mama bandydavo pati siūs tuos laiškus vėl savo sūnui ir netgi yra laiškas, kai sūnus rašo savo mamai ir klausė, kad ar tu manai, kad Elizabeth
mane įsimylėjęs, ar aš turėčiau su ją būti, nes ji man labai patinka. Ir mama atrašo jam kažką tokio, kad per 7 dienas ji man atsiuntė 11 laiškų, kuriuos ji norėtų tau siūsti. Kad vienu žodžiu, jinai parašydavo po kelerius laiškus ir tiesiog siūsdavo, kad ji buvo labai stipriai įsimylėjęs ir iš tikrųjų šis vyras Matthew buvo jai pasipiršęs, jie atsakė taip ir buvo kaip ir planuojama, kad tuo met, kai jis grįš iš savo jau tų visų misijų, kad galiausiai veiks vestuvės ir tikriausiai gyvens ilgai ir laimingai. Bet vis dėlto jų santykiai pasibaigė tragiškai, nes tais pačiais metais Elizabeth gavo laišką, jog šis vyras vis dėlto mirė vykdydamas misiją. Po šios tragiškos netekties Elizabeth nusprendė persikelti gyventi į Los Andželą ir šį laikotarpį ji kaip ir neužsibūdavo ilgai vieno vietoje, kad jie keldavosi tai iš vieno priemiesčio, tai kitą priemiestį, tai kitą priemiestį, nes esmė tame jog Elizabeth, ji turėjo daugybę svajonių, kaip jau minėjo prieš tai, bet ji neturėjo pinigų tam. Ir ji visiškai neturėjo pinigų, aš turėjau minėjai, net neturėdavo ką valgyti. Ir tuo laikotarpiu, bent jau dokumentikos metu, jis reiškime, buvo populiarios, kaip ir kad tai ne kaip ir kaip, kokį kaip ir pasimatymą, vien dėl to, kad vaikinas tau nupirktų kaip ir maisto galiausiai. Ir tu pavalgai su jo pašneki ir galiausiai jūsų keliai kaip ir įsiskiriau, kadangi buvo tiesiog labai išvaizdi, vyrai tiesiog reikiavosi ir norėjo visai su jie vos ne kaip ir į pasimatymą. Dėl to jai susiras kaip ir tą jos trumpalaikį pasimatymą buvo labai lengva, bet kai vyrai sužinodavo, kad jie vis dėlto tiesiog pavalgysojais, pašnekėsojais kažką gražaus ir tuomet tiesiog atsisveikins, kad nebus jokių lytinių santykių, jie būdavo labai pasipiktinę ir galiausiai tiesiog nebenorėjo su Elizabeth turėti nieko bendro ir šis scenarius jis tiesiog kartodavosi ir kartodavosi. Vienas iš šių vyrų, jo vardas buvo Mark Hansen, jis buvo turtingas verslininkas, jis buvo kelias iš Danijos, jis turėjo savo tokį kaip ir bendrabučio tipas, kažkas tokio, kaip ir bendrabučio, kaip ir kambariai. Ir šis Markas, jis žinojo, kad tokių merginų kaip Elizabeth Los Andželė yra labai daug, kurios tiesiog atvyksta, kažkokių tai ieško savo svajonių, bet galiausiai jų neranda ir galiausiai jos neturi kur dėtis, neturi pinigų ir panašiai. Ir tuomet Markas ieškodavo tokių merginų ir jis joms siūlydavo tuos kaip ir nemokamus būstus, jis teigė, kad tu gali apsistoti mano tam vienam iš butų su kitom merginom, kad tam tikrais atvejais net tam vienam kambarį gyvendavo kažkur apie 8 merginos. Ir jis teigė, kad tu gali gyventi tam nemokame bute, mainais už tai, kad tu man suteiksi kažkokias kaip ir seksualinės paslaugas. Ir jis taip pat siūlydavo merginoms nemokamą kaip ir darbą, tiksliau ne tai, kad nemokamą darbą, bet kad įdarbinimą jo toj firmoj mainais irgi už lytinius santykius. Ir dauguma merginų tiesiog sutikdavo, nes jos jau kaip ir neturėjo kito kaip ir pasirinkimo. Jok Elizabeth susipažino su šiuo Mark Hansen, lygiai taip pat kaip ir visos kitos merginos ir teigiama tam tikro laikotarpiu irgi gyveno jo vienam tam kaip ir iš kambarių ir kad tuo laikotarpiu, kai Elizabeth gyveno tam bute, jo gyveno ir kitos 8 moterys, kurios tiesiog irgi neturėjo pinigų. Ir tiksliai nėra žinoma, ar tarp Elizabeth ir Mark buvo kokie lytiniai santykiai ar ne. Tikriausiai, kad buvo, bet nieks 100% kaip ir nežino, nes Elizabeth, jie tiesiog pagyvendavo tam bute, tuomet Markas teigiama, jos iš vienas prašydavo tų lytinių santykių, kažko mainais, visą laik sakydavo ne, galiausiai Elizabeth pabėgdavo nuo šio vyro, bet kai ji vėl neturėdavo tiesiog kur jau dėtis, kur gyvent, neturėdavo pinigų, ji vėl sugrįždavo pas šį Marką, jis vėl leizo jai apsistoti ir tokie jų santykiai buvo, kad tiesiog kaip ir trumpalaikiai, bet vienu žodžiu, kad Markas jis vis tiek visą laiką priimdavo Elizabeth, kai Elizabeth reikėdavo jau pagalbos. Tuomet ateina 1946 metai, šiuo laikotarpiu Elizabeth jau pavyksta susirast darbą ir jį dirba padavėja. Taigi, jie jau vėl nebebūna su tuo Mark Hansen ir jie jau kaip ir turi įsinuomavo savo nedidelį kaip ir kambarėlį. Tuomet ateina 1947 metai, sausio 9 diena. Tai Elizabeth, jie šiek tiek buvo sugrįžus atgal aplankyti savo šeimą ir po to vėl persikėlė atgal į Los Andželą.
Ir teigiama, jog čia jie jau dabar susipažino su Robertu, kitaip jis buvo dar vadinamas Red Manly. O jis buvo vadinamas Red dėl jo būtent raudonų tokių kaip ir plaukų. Jis buvo vedęs vyras, jam buvo tuo laikotarpiu 25 metai. Ir jie kaip ir, kai kur rašoma, kad jie kaip ir pradėjo susitikinėti, nors šis vyras, kai jis buvo apklaustas, jis teigė, kad jie niekada neturėjo lytinių santykių, jie tiesiog taip susitikdavo. Ir šis vyras irgi vos ne kaip ir buvo, ne tai kad priverstas, bet jis irgi kaip ir norėjo jai kaip ir padėti, nes žinojo, kad šitoje moteris neturi pinigų, galbūt jis turėjo kažkokių blogų kėslų su ja, galbūt galvojo, kad jeigu jis jai šiek tiek kaip ir kabutise padės, bus jai geras, kad galbūt tuomet gaus kažkokių kaip ir atgal iš jos lytinių paslaugų, bet šis vyras galiausiai teigė, kad ši moteris niekada net nėjo į tą pusę ir tiesiog apskritai nenorėjo turėti su šiuo vyru lytinių santykių, tai nežinia, kaip ten buvo. Ir šis vyras manoma, kad buvo paskutinis asmuo, kuris matė Elizabeth Short gyvą. Nes tą sausio 9 dieną šis vyras teigiama, kad jis sako, aš atsisveikinau su Elizabeth, jis ją nuvežė į Biltmore's viešbutį Los Angeles centre ir tuomet teigė, kad Elizabeth turėjo susitikti su viena iš savo seserų, sako, mes atsisveikinom, aš jai patikėjau ir jie teigė, kad mes tiesiog susitiksim vėliau, bet to vėliau kaip ir niekada nenutiko. Turiu taip pat pabrėžti, jog Robertas atvežė Elizabeth į Biltmore's viešbutį, o tai nebuvo bet koks viešbutis. Šiam viešbutį buvo tuo laikotarpiu tik turtingiausi asmenys, tai buvo labai geros reputacijos viešbutis, jog tu turėjai turėti pinigų galiausiai, jeigu tu nori ten apsistoti. O mes, kaip žinom, Elizabeth niekada neturėjo pinigų. Taip, jie dirbo tuo laikotarpiu, jau kaip sakiau, padavėja, bet padavėjus atlyginimas nebūtų toks, jog jie tiesiog iš oro nuspręstų apsistoti tam Biltmore's viešbutį. Kad tikrai ne, kad jai tikrai reikėtų daugiau pinigų. Dėl to manoma, kad jie ėjo susitikti ten su kažkokiu kitu vyru. Taip pat, kiek vėliau, kai buvo apklausti darbuotojai, kai kurie iš darbuotojų teigė, jog taip, jie matė Elizabeth. Jie nematė, kad Elizabeth būtų, kad eitų į kažkokį kambarį, kad ne, ji tiesiog įėjo į to viešbučio kaip ir tą foje, ji ten ilgai neusibuvo, tuomet jie pamojavo kažkokiam tai vyrui ir atrodė, kad jie jau buvo kaip ir pažįstami iš kažkur ir kad ji galiausiai išėjo iš to viešbučio ir kiek vėliau ji buvo matoma kažkur už 600 metrų nuo Biltmore's viešbučio, juk ji tiesiog stovė prie tos telefonų būdelės ir ji kažkam skambina. Bet irgi iki šių dienų nėra įsiaiškinta, kam ta moteris skambino ir apskritai ar tai buvo ji, ar tiesiog kažkokia panaši moteris į ją. Ir tuomet šios moters nieks nematė beveik savaitę. Ji tiesiog pradingo ir nieks nežino, kur šita Elizabeth Short pradingo. Ir vėliau, tai yra 1947 metų sausio 15 dieną, tiksliau rytą, pietų Los Andželoje, Leimer Park rajone, netoli Norton prospektų ir 39-osios gatvės sankryžos, moteris, kuri tiesiog ėjo su savo vaiku pasivaikščiot, pamatė, kaip jie tuo laikotarpiu manė, kad tai yra manekenas. Kai ji priejo arčiau, jie pamatė, kad tai nėra manekenas, bet tai yra kūno dalys, kurios yra padalintos į dvi skirtingas dalis ir kad tas kūnas tikrai priklauso moteriai. Ši moteris, žinoma, labai išsigando, jos vardas buvo Betty Bersinger, ji iškart paskambino policijai, atvažiavo policijai ir prasidėjo tiesiog milžiniškas tyrimas. Pakalbėkim dabar apie Elizabeth Short kūno atradimą ir kokie sužalojimai buvo padaryti šiam kūnui, nes jų buvo tikrai daug ir jie buvo netgi labai sadistiniai. Elizabeth kūnas buvo padalintas į dvi dalis ties juosmeniu. Tai buvo atlikta ypač profesionaliai pasitelkus vadinamąją hemikorporektomiją. Tai yra chirurginė procedūra, kurią tuo laikotarpiu mokysi tik tai profesionalūs chirurgai. Jog tas, kas atliko šiuos padalėjimus, privalėjo būti chirurgas arba bent jau mokintis chirurgijos, tai tikrai. Tuomet kraujavimas. Kūnas buvo visiškai nusausintas nuo kraujo, todėl oda tapo ypač šviesi, beveik balta. Dėl to
jos kūnas ir atrodė kaip manekenas, nes jis buvo tiesiog ypač, ypač baltas, dėl to ta moteris kaip ir ėjo iš pradžių, kad pagalvojo, kad tai yra tiesiog manekenas sulaužytas gulintis. Dėl to yra žinoma, jog nusikaltimas įvyko ne čia, bet kūnas buvo atvežtas iš kažkokios kitos vietovės ir čia tiesiog paguldytas, nes aplinkui irgi nebuvo nei lašo jos kraujo. Tuomet ant jos veido ir ant jos kūno buvo žiaurūs sužalojimai. Ir visų pirma, ant jos veido buvo daugybė mėlynių. Jai buvo nupjauta burna nuo ausies iki kitos ausies, o šis sužalojimas kitaip dar vadinamas Glazgo šypsena arba Džiaukerio šypsena, kas matė Džiaukerio filmą, jokios buvo įpjovimai ties tokie padaryti jai ant veido. Tuomet ant jos kūno buvo daugybė, daugybė mėlynių, nubrozdinimų, smūgių žymės. Matoma, kad ji tikrai prieš savo mirtį buvo kaip ir kankinta ir labai stipriai sumušta. Taip pat ant jos rankų, kojų ir kaklo buvo žymės, kad ji buvo prie kažkur pririšta. Taip pat jai buvo netgi padarytos kelios žaizdos peiliu, tai yra durtinės žaizdos. Jos kūnas irgi buvo išdėstytas labai įdomiai, nes jis nebuvo taip tiesiog kad numestas, bet kaip kad ne, tas asmuo, kuris jį padarė, jis kaip ir ten buvo išsireiškę, kad kaip ir surežisavo ir paguldė kūną taip, kad tas kūnas atrodytų kaip kažkoks meno, kaip ir vos ne kūrinys. Nes visų pirma, kūnas buvo padėtas tvarkingai, rankos buvo ištiestos virš šios moters galvos, o kojos buvo stipriai išskėstos ir kūno jos dvi dalys ne taip, kad būtų sujungtos viena prieš tiesiog prie kitos, kad ne tarp jų buvo irgi taip pat paliktas gana didelis atstumas. Kai ši moteris buvo nuvežta tolimesniai analizai, kai jai buvo daromas skrodimas, kai jai buvo paimti pirštų atspaudai, nes buvo norima išsiaiškinti, kas ši moteris ir kas apskritai pasielgė su ja taip žiauriai. Tai iš tikrųjų, kai buvo paimti jos pirštų atspaudai ir nusiųsti, jos atpažinimas tiesiog užtruko bus 56 minutės, nes, kaip jau minėjau, jos pirštų atspaudai jau paimti buvo du skirtingus kartus prieš tai, dėl to jos pirštų atspaudai jau buvo duomenų bazėj ir jos pirštų atspaudai buvo paimti pirmą kartą, kai jinai buvo sulaikyta dėl to, kad buvo disai išgėrimo, kai buvo nepilnametė, nors jai buvo 19 metų, o kaip žinom, Amerikui galima gerti tik nuo 21 metų. Ir taip pat, kai jinai įsidarbino toj tarptų karininkų, irgi jos buvo antrą kartą paimti pirštų atspaudai. Dėl to identifikavimas buvo tiesiog jos labai lengvas. Tuomet, kai jos skrodimas buvo daromas sausio 16 dieną, buvo ataskaitoje parašyta, jog prieš, kai buvo jos kūnas atrastas, kad ši moteris jau buvo mirus kažkur apie 10 maždaug valandų. Reiškia, kad tikriausiai ši moteris vis dėlto mirė sausio 14 dieną arba sausio 15 tiesiog ankstyvą rytą. Tuomet skrodimo analizė irgi parašyta, jog jos ūgis buvo 1,65 m, jis svėrė vos 52 kg, ji turėjo šviesiai mėlynas akis, rudus plaukus ir ypač, ypač sugedusius dantis, ir ten buvo labai akcentuojama su šiais dantim, kad jie buvo labai stipriai sugedę, tai ant jos kulkšnių, riešų, kaklo, buvo raštelių žymių, kaip jau minėjau, dešinėje krūtinės pusėje buvo netaisyklingas plyšimas, jos mirties priežastis buvo nustatyta didelis kraujo netekimas ir smūgis į galvą, ir manoma, kad po jos mirties tuomet ji buvo tik tai padalinta pusiau ir galbūt kai kurie sužalojimai, tai yra tas veido įpjovimas irgi vyko po jos mirties, bet tiksliai koroneris negaliu pasakyti, bet bent jau taip manoma. Tuomet seksualinės prievartos požymiai, Newboronas pažymėjo, kad short analinis kanalas buvo išsiplėtęs 45 mm, o tai galėjo rodyti, kad ši moteris buvo išprievartauta prieš jos mirtį, bet iš jos kūno buvo paimti įvairūs kiti mėginiai, jie buvo norima atrasti, ar yra kažkokių spermos likučių, bet galiausiai tie rezultatai atėjo neigiami, taigi iki šių dienų taip 100% ataskaitų ir nėra parašyta, ar vis dėlto jinai buvo išprievartauta ar ne, bet didesnė tikimybė rašoma, kad tikriausiai taip. Kai Elizabeth Short kūnas buvo identifikuotas, žurnalistai šito istorijoje buvo ypač, ypač žiaurūs, nežmogiški, kažkokie tai bus netikri monstrai. Kai žurnalistai sužinojo, jog tai buvo Elizabeth Short
kūnas ir jie žinojo visas tas detalės, nes žurnalistai buvo ir tie asmenys, kurie paviešino tas nuotraukas, kai jinai tiesiog guli nuoga, jos kūnas yra padalintas, nes jiem irgi visiškai nerūpėjo, kad galbūt giminės galės pamatyti šitas nuotraukas ar dar kažką, jie tiesiog norėjo išspausdinti čia ir dabar, nes jie norėjo, kad žmonės pirktų jų tuos laikraščius. Los Angeles Examiner žurnalistai susisiekė su Elizabeth Short mama, Phoebe. Ir jie pradėjo pasakoti Phoebe istoriją, jog jos dukra Elizabeth laimėjo grožio konkursą ir kad ar jie galėtų papasakoti tiesiog kuo daugiau detalių apie savo dukrą. Phoebe, žinoma, apsidžiaugė dėl savo dukros pasiekimų, jie pradėjo pasakoti, jog kokia jie buvo nuo vaikystės, kaip jie dievino filmą, kad jie visą laiką buvo labai gera, jog visi kiti žinojo, kad jie galiausiai gyvenime kažko pasieks ir tiesiog pradėjo pasakot gražiausius dalykus apie savo dukrą ir kai žurnalistams atrodė, kad jie jau daugiau nieko negali išplėšti šios vargšės motinos, tuomet žinot ką, jie pasakė, ne, vis dėlto mes tau kaip ir pamelavom, tau dukra nelaimėjo grožio konkurso, vis dėlto jos kūnas buvo rastas ir jūsų dukra yra nebegyva, jos kūnas buvo padalintas į dvi dalis, ji buvo žiauriai kankinama prieš savo mirtį ir galiausiai tiesiog pamelavomės jums šitus dalykus, nes norėjom, kad jūs papasakotumėt kuo daugiau apie savo dukrą. Ir tuomet žurnalistai dar jai pasiūlė, kad ar jie norėtų atvykti į Los Andželą ir duot dar kaip ir išsamų interviu tiesiog ant vietos ir kad galiausiai jai bus sumokėta $100 ir jog tie žurnalistai pirksiai tuos bilietus ir apgyvendinimą ir už maistą sumokės. Jo. Šiandien Phoebe buvo pasipiktinus, iš pradžių jie tiesiog iškart padėjo ragelį, jie teigė, kad jie nepatikėjo, kad tie žmonės iš pradžių sako, kad jūs dukra laimėjo šį konkursą, po to sako, kad negyva, bet galiausiai teigiama dienų bėgiai, policininkai irgi susisiekė su Phoebe ir pasakė, kad taip, iš tikrųjų jūsų dukra yra nebegyva. Ir iš tikrųjų jie buvo atskraidinta, nes jai reikėjo atpažinti jos dukros kūną, nes jos tėtis Elizabeth Cleo, jis atsisakė atpažinti savo dukros kūną ir jam teigė, kad jam visiškai neįdomu. Jis nenori turėti su tuo visiškai nieko bendro, nors jis gyveno Kalifornijoje. Jis buvo arčiau to savo dukros, bet jis sakė ne. Dėl to Phoebe turėjo atskrist ir jie galiausiai turėjo pamatyti savo dukros sužalotą stipriai veidą su ta išpjauta Glasgow šypsena ir galiausiai atpažino, kad tai yra tikrai jos dukra. Ir laikraščiai šiuo laikotarpiu, jie tiesiog paėmė istoriją ir pradėjo rašyti tiesiog milijoną nebūtų dalykų, kai kurie buvo ir būti dalykai, bet jie labiau paėmė šitą istoriją ir kadangi Elizabeth Short, ji buvo labai labai graži, labai turėjo gražią išvaizdą. Jie tuomet pradėjo išvien rašyti, jog ši moteris tiesiog susitikinėjo su vos ne šimtais vyrų, kad jie buvo moteris už pinigus, ir jie tiesiog pradėjo rašyti, kad jinai vos ne tam tikro laikotarpį dirbo ir striptizo šokėje. Tam tikrais laikotarpiais jie savo laikraščiuose rašė jau kiti, kad jie vis dėlto ne, kad jie buvo lesbietė vis dėlto, jie nesusitikinėjo su vyrais. Kitais atvejais jie pradėjo rašyti, kad jinai apskritai turėjo lytinių organų kažkokiam kaip ir mutiliacija, vienu žodžiu, kad jie pradėjo tiesiog skleisti milijoninius gandus, net nebūtus dalykus, ir žinoma, žmonės, kai pradėdavo skaityti tuos laikraščius, jie iš tikrųjų patikėdavo, kad jie buvo tam moteris už pinigus ir panašiai. Nors iki šių dienų yra teigiama, kad jie niekada nebuvo nei moteris už pinigus, jie niekada nedirbo striptizo klube. Tie vyrai, kurie buvo apklausti, kaip sakiau, kurie ėjo su ją į pasimatymus, jie kaip tik davė interviu, kad sako, taip, mes jiems su ją į pasimatymus, vien dėl to, nes mes tikėjomės mainais, kad gausim kažkokių lytinių santykių, bet ji visada atsisakydavo ir teikdavo, kad ne, aš su jum vienu žodžiu nemiegosiu. Net tas Mark Hansen, jis irgi išreiškė, kur sakiau, kad jis gyventindavo tas merginas, jis irgi išreiškė, kad jam tiesiog buvo labai sunku su jie ir kad visą laiką vos ne kaip ir, kad aš jai suteikdavau gyventinimą, bet galiausiai, kad jis tiesiog pabėgdavo nuo jo ir kaip ir kabutse neatsilygindavo jam ir vėl ir vėl ir vienu žodžiu, kaip tik šitie vyrai sakydavo, kad ji nebuvo tas asmuo, kuris su tavimi miegotų tiesiog kabutis iš oro. Bet žiniasklaidai tai visiškai nerūpėjo ir jie tiesiog pradėjo apie ją rašyti tokius dalykus. Ir būtent žiniasklaida praminė šitą moterį Black Dahlia, juodoji Dahlia arba juodoji orchidėja. Nes tuo laikotarpiu buvo išleistas ir kinas Blue
dalyje. Bet žurnalistai, kadangi jie mėgo labai juodą spalvą, jie dažnai būdavo savo plaukuose įsisegus tokį kaip ir orchidėjos gėlę, dėl to žurnalistai pradėjo šitą istoriją vadinti Black Dahlia. Tuomet pereikim prie tyrimo. Ir tyrimo eiga buvo labai sunki, labai sudėtinga ir tiesiog kažkokia milžiniška maišatinė. Visų pirma, žurnalistai buvo vėl tie asmenys, kurie gavo skirtingus laiškus. Ir bent jau pirmas laiškas tai yra įrodyta, kad tikrai atėjo nuo nusikaltelio, o visi kiti laiškai, kurie buvo gauti žurnalistams, manoma, kad galbūt ne, galbūt tai buvo tik tai asmenys, kurie tiesiog norėjo kažkokio dėmesio ir panašiai, nes kituose laiškuose nebuvo jokių kaip ir įrodymų, kad tu apskritai esi susijęs su šiuo nusikaltimu. Tai pirmas laiškas, jis atėjo 1947 m. sausio 21 dieną. Laišką gavo Los Angeles Examiner laikraštis ir laiške buvo tiesiog parašyta, kad jis yra Black Dahlia žudikas ir kad laukit kelias dienas, kad aš jums atsiųsiu paštu juodosios šitos Dahlias kelis suvenyrus. Ir iš tikrųjų, sausio 24 dieną atėjo ir tas antras laiškas ir buvo parašyta štai Dahlias daiktai, Elizabeth Short gimimo liudėjimas, socialinio draudimo kortelė, laiškas iš banko ir keletas šios moters nuotraukų. O tai ir įrodo, kad šis asmuo tikrai pažinojo šitą Elizabeth ir galbūt netgi yra jos ir žudikas, nes kaip kitaip jis turės tokius asmeninius šitos Elizabeth Short daiktus. Ir laiškas buvo parašytas ne ranka, buvo raidės tiesiog iškirptos iš įvairių žurnalų ir tuomet suklyvatos. Tuomet kiek vėliau atėjo antras laiškas, jis jau buvo be jokių įrodymų ir tiesiog irgi iš raidžių buvo suklyvoti sakiniai. Tenais buvo parašyta kažkas tokio, kad aš laikui bėgant atsiųsiu kelis kaip ir įtariamuosius, kurie galbūt galėjo įvykdyti šitą nusikaltimą. Tuomet buvo trečias irgi laiškas. Ten buvo rašoma tiesiog, kad ji nusipelno vos ne kaip ir mirt, kad ji neturėjo jokio tikslo šitam gyvenime, dėl to kaip ir vos negerai, kad aš ją nužudžiau. Bet šis laiškas irgi nėra įrodytas, ar tai yra tikras, ar tai yra netikras, nes kai buvo pirmas laiškas gautas, jis buvo išspausdintas laikraščiuose. Žinoma, tūkstančiai žmonių pamatė ir manoma, bent jau policija taip pano, kad galbūt tuomet kiti asmenys nusprendė, kad kodėlgi mum nepaplokštavus kabodėsi tokiu pačiu būdu ir kodėlgi mum neatsiuntus lygiai tokių panašių laiškų į redakciją. Ir atrodo, jog šie laiškai turėtų kaip ir padėti policijai, bet iš tikrųjų šie laiškai tik tai dar labiau klaidino policiją ir galiausiai jie nedavė jokių kaip ir papildomų dalykų, nes tas pirmas laiškas, kuris buvo gautas, jis buvo netgi visas nuvalytas su benzinu, tie visi daiktai irgi buvo nuvalyti visi labai gerai su benzinu ir teigiama, kad ten niekur nebuvo jokių pirštų spaudų, jokio kažkokio plaukelio, jokio kažkokio, nežinau, kilimo dalelės ar dar kažko, kad visiškai nieko, kad tie daiktai buvo tiesiog labai labai švariai nuvalyti ir kad galiausiai nieko nedavė jokios naudos. Ir iki šių dienų nėra žinoma, kas 100% atsiuntė tuos laiškus ir ar tie laiškai apskritai priklauso vienam asmeniui, ar tai tiesiog daug skirtingų asmenų. Tuomet buvo atsiusta į redakciją tokia kaip ir knygutė, ir toj knygutė buvo labai daug visokių vardų, pavardžių, kai kurios nuotraukos, bet galiausiai policija išsiaiškino, kad ši knygutė priklauso ne bet kam kitam, bet Mark Hansen, tam pačiam vyrui, kur sakiau, jis buvo kelias iš Danijos, ir jis priglausdavo tas neturtingas merginas kabutėse, norėdavo jom padėti, o mainais iš jų norėjo lytinių santykių. Tai policija juos susidomėjo, jie pradėjo domėtis, kas šitas vyras, jie sužinojo, kad taip, Markas pažinojo Elizabeth, jie turi tokį kaip ir kažkokį sąsąjį ir merginos kitus buvo apklaustos ir šios merginos teigė, kad galbūt Markas netgi ir galėtų nužudyti šitą merginą vien dėl to, kad jis buvo pasipiknęs, kad Elizabeth niekada nenorėjo su juo miegoti ir vis pabėgdo nuo jo, kad jisai, kaip ir sakiau, pasiūlydavo kur nakvot, duodavo iš jokio tokio darbo ir galiausiai Elizabeth tiesiog pradingdavo, pabėgdavo nuo jo, kai jis jau norėdavo kažko mainais, po to vėl atsirasdavo, jis vėl padėdavo jai, tuomet jie vėl nuo jo pabėgdavo ir vėl neatsilygindavo jam ir kad galbūt merginos teigė, kad galbūt jį vos ne kaip ir užkniso ir galbūt jis galėjo nuskriausti Elizabeth. Taigi Markas buvo apklausimas, buvo tikrinama jo alibi, buvo tikrinama, ar jis galėtų
Tai būtent atlikti, ar jis galėtų atlikti tuos chirurginius būtent įpjovimus ir buvo galiausiai išsiaiškinta, kad ne, jis taip atitinka visus kitus kaip ir pagrindinius vos ne kriterijus, jis turi motyvą, jis pažinojo ją, tarp jų buvo nesutarimai dideli, jis nebuvo geras vyras, bet galiausiai jis pats negalėtų atlikti tų sužalojimų, kurie buvo atlikti Elizabeth, nes jis neturėjo jokio chirurginio pasirengimo, jis neturėjo apskritai jokio medicininio pasirengimo, o koronerio ataskaitoje buvo parašyta, kad tai yra kažkoks specialistas, kad jis privalo turėti chirurginio kaip ir pasirengimo lygį, nes paprastas žmogus ar netgi mėsininkas, jis negalėtų atlikti tų pjūvių, kurie buvo atlikti šitam kūnui. Tuomet be Marko Hanseno policija apklausė kažkur apie 150 skirtingų vyrų, kurie galbūt matė Elizabeth, galbūt turėjo su jie kažkokių sąsajų, galbūt pažinojo ją ir panašiai, bet galiausiai ne vienas iš šitų vyrų kaip ir nebuvo stiprus įtariamasis ir visi šitie 150 vyrų galiausiai buvo paleisti. Tuomet buvo atsektas Robert Red Manley. Kaip jau minėjau, šis asmo buvo paskutinis asmo, kuris matė Elizabeth gyvą. Jis ją atvežė į tą Baltimorės viešbutį. Ir jis galiausiai papasakojo tą istoriją, kurią aš jums pasakojau prieš tai. Galiausiai jis buvo tikrinamas, jam buvo daroma daugybė poligrafų testų. Bet galiausiai buvo išsiaiškinta, kad vis dėlto jis turėjo kaip ir alibi ir galiausiai šis vyras irgi buvo išteisintas. Ir iš pradžių šitoj byloj dirbo net 750 įvairių LAPD tiesiog skyriaus darbuotojų. Tam būtent bylos pradinėme etape. Tuomet 400 šerifo pavaduotojų ir 250 Kalifornijos valstijos patrulinių pareigūnų. Ir nepaisant tokių didelių pajėgų, vis tiek nieks negaliu išsiaiškinti, kas yra šios moters žudikas ir apskritai kažkokių daugiau įkalčių jie net negalėjo surasti. Policija teigė, jie duos 10 tūkstančių dolerių, kas tuo laikotarpiu buvo milžiniški pinigai, tam asmeniui, kuris galiausiai ateis ir duos reikiamos informacijos dėl Elizabeth Short žodimų. Kai jie paskelbė šitą dalykai, žvi žmonės tiesiog plūdo ir skambino ir jie netgi nuovodas ir teigia, kad jie žino kažką, jie papasakotavo istorijas, bet galiausiai tos beveik 80-90% buvo tiesiog netiesa ir žmonės galiausiai tiesiog norėjo gauti tuos 10 tūkstančių. Ir jie tiesiog kurdavo istorijas, netgi daugybė žmonių patys ateidavo. Ir sakydavau, kad jie yra asmenys, kurie nužudė Elizabeth. Bet kai jie būdų apklausimi, jie net nežinojo tiksliai jokių detalių, nei kaip jie buvo, kaip mergina buvo nužudyta, kaip jos kūnas buvo pastatytas, guldytas tikliau, ar kitų detalių ir galiausiai tiesiog. Visi norėjo tiesiog pinigų, o tai tik trukdė policijos darbui, nes jie turėjo ištirti tuos kitus šimtinius atvejus, melagingus atvejus ir tokiu būdu tik tai tolėt nuo Elizabeth Short tikro nusikaltėlio. Buvo gauti laiškai žiniasklaidoje kiek vėliau, kad tą ir tą dieną, tą ir tą laiką aš pasirodysiu ten ir ten, kad galiausiai aš noriu pasiduoti. Policija ten atvažiuodavo, jie laukdavo ir galiausiai nieko. Dėl to manoma, kad tikriausiai tai irgi nebuvo žudiko laiškai, bet tiesiog kažkokių žmonių, kurie tiesiog norėjo paukštauti. Tuomet 47 metų vasario mėnesį LAPD įteikė orderį Pietų Kalifornijos universiteto medicinos mokyklai ir jie pradėjo tikrinti visus studentus, kurie ten studijavo, nes, kaip jau minėjau, asmo, kuris tai padarė, turėjo būti arba chirurgas, arba gydytojas, arba turėti kažkokių medicininių labai gerų žinių. Ten buvo daroma milžiniška krata, visi studentai tikrinami, bet galiausiai irgi tai nedavė jokių vaisių. Praėjus dar kelioms savaitėms buvo atrasta Elizabeth Short rankinė ir jos bateliai. Jie irgi buvo nuvalyti tiesiog labai gerai su benzinu ir galiausiai ant jų irgi nebuvo rasta visiškai nieko. Vienu žodžiu, tas asmo, kuris tai padarė, žinojo, ką jis daro, buvo labai protingas. Tuomet policija atrado dar daugiau įtariamųjų, tai paskaitysiu jums tiesiog kelis jų vardus. Ir tuomet aptarpsim pagrindinius asmenis, kurie yra kaip ir įtariamieji iki šių dienų. Tai vienas iš jų buvo gydytojas Walteris Bailey, tuomet Leslie Dillon, Josephas Dumei, Arnie Lane, Markas Hansenas, Frederikas Sweeney Woody, Bugsy Siegelis, Orson Wallace'as, Georges Hoodelis,
Hudelio draugas Freksas Sekstonas, Džordžas Naulandas, Robertas Raudonasis Manly, Patrikas Aurelį, Džekas Andersonas Vilsonas, bet pagrindinė įtariamieji iki šių dienų yra George Hudel, apie kurį mes dabar kalbėsim, Markas Hansenas arba Leslie Dillon. Tai pirmiausia pakalbėkim apie George Hudel. George'as buvo labai išsilavinęs ir labai labai protingas, teigime, jo IQ buvo 186 balai ir kaip jis mėgdavo kitiem girtis, jog jis turėjo vienu balu daugiau negu Einšteinas ir jis visiems sakydavo, kad jis yra tiesiog genijus ir labai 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 protingas. Tai iš tikrųjų jis turėjo, jis buvo muzikinis vunderkindas ir jam atrodė, kad jam viskas sekėsi tiesiog labai labai gerai. Hudelis lankė pietų Pasadenos vidurinę mokyklą ir ten jisai mokinosi iki savo 15 gimtadienio, nes tuomet buvo didelis skandalas, kad galiausiai jis permiegojo su kita moterim ir galiausiai ta moteris pastojo ir galiausiai jo tėtis šito George Hudel nusprendė, kad ne, tu negali toliau mokinti šito mokyklo ir jis jį pasiėmė atgal. Nežinia, kas nutiko su tą moterim ir su tuo vaiku, nes kažkaip neradau daugiau informacijos. Kažkur 1928 metais susituokė su savo pirmąja žmona Emilija. Jiem gimė pirmas sūnus Duncanas, tuomet jų santuoka ilgai netruko, galiausiai susiskyrė ir jau 1930-aisiais jis jau vėl susituokė su kita moterim Dorotėja. Galiausiai jiems gėmė dukra Tamar, bet galiausiai jis su ja irgi įsiskyrė ir šių moterų jis irgi turės labai daug ir apskritai, kai jis netgi būdavo susituokęs, jis nuolatos šitas moteris visas apgaudinėdavo, buvo įsireikšta, kad jis turėjo sekso priklausomybę ir jis tiesiog nuolatos būdavo su skirtingo moterim ir skirtingo moterim. Iš viso šis vyras turėjo 4 dukras ir 7 sūnus. 1932 metais Hudelis baigė Berklio medicinos studijas, tuomet jisai įstojo iš karto į Kalifornijos universitetą San Franciske ir čia įgavo medicinos laipsnį 1936 metais. Tuomet, kai šio vyro karjera tiesiog pasiekė aukštumas, jis nusipirko didelį namą, įdėsiu jums tas nuotraukas ir šis vyras buvo gydytojas tiesiog garsių tuo laikotarpiu žmonių, jog jie norėdavo pasiepsi lankyti ir jo šis namas buvo toks kaip ir linksmybių namas, jog garsų žmonės tuo laikotarpiu tiek aktoriai, tiek muzikos atstovai, tiek prodiuseriai lankydavosi jo name ir jie tiesiog švesdavo, tu galėdavai tam name daryti ką nori, teigiama, kad tam name ir orgijos įvairios vykdavo, šis vyras turėjo savo tam kaip ir ofise, tokį kaip ir slaptą įėjimą, jog ten atrodo, kad knygų tiesiog lentyna, bet tu kaip reini, ten kažkur paspaudi, atsidaro tą knygų lentyną, ten būna toks kambariukas slaptas irgi, yra ir dokumentikos metu papasakojama ir teigiama, kad jo ofise apskritai jo šeima niekada negalėjo lankytis, nei vienas vaikas, nei jo žmona, jog ten buvo vien tik jo tas kaip ir kambarys kažkoks. Ir vienu žodžiu, jis nuolatos į savo dabus atsivezdavo skirtingas moteris ir tiesiog užsiminėdavo lytiniais santykiais ir tie garsų žmonės irgi ateidavo ir jie darydavo lygiai tą patį, jog šis George Hudel nebuvo geras asmuo. Dar yra viena detalė paviešinta, jog kai jo dukrai buvo 14 metų, tiksliau 11 pirmiausia metų, jog jis pradėjo ją kaip ir mokint ir skaityti jai apie oralinį seksą ir pradėjo sakyti, jog kaip ši mergaitė turėtų jau kaip auks patenkinti vyrą būsimą savo. Nors jai tuo laikotarpiu buvo vos 11 metų ir jie dokumentikos metu tiesiog pasakoja visą šitą istoriją. Kai šitai mergaitė suėjo 14 metų, jos tėtis, George Hudel, pirmą kartą ją išprievartavo ir tuomet teigiama nuo to laikotarpio tie prievartavimai buvo dar kelerius kartus ir netgi kiti asmenys žiūrėjo, kaip visas tas veiksmas vyko. Ir netgi George Hudel teigė, kad jo draugai, kabutėse, irgi galėtų vos ne kaip ir pasiimti jo dukrą ir dabar pasilinksminti su ja. Kad jam visiškai tai nėra svarbu ir kad jam tai atrodo kažkoks normalus dalykas, kas ir buvo daroma su ta mergaitė. Galiausiai ši mergaitė pabėgo iš namų. Policija tiesiog atsitiktinai važiavo, pamatė, kad mergaitė kažkokia eina gatve, jie sustojo,
Mergaitė galiausiai papasako visą tą istoriją, kas vyksta jos namuose ir teigia, kad ji nenori sugrįžti į savo tėčio namus. Po pasekoj, George Hodel buvo suimtas ir jam buvo pareikšti kaltinimai dėl jo dukros išprievartavimo. Tai buvo 1949 metai, kai prasidėjo teismo dienos, tai kaip žinome, Elizabeth buvo nužudyta 2 metais anksčiau. Ir teismo metu, nepaisant to, jau buvo 3 liudininkai, kurie liudijo, kad jie matė savo akimis tie vyrai, jog ta mergaitė yra prievartaujama ir kad jiems buvo irgi siūloma, kad jie gali padaryti lygiai tą patį, jis buvo išteisintas. Nes jis, žinoma, turėjo geriausius advokatus, manoma, kad apskritai jis sumokėjo kažkam kažką, kažkokį kyšį, nes pinigų jis turėjo tiesiog labai labai daug. Netgi jo visa šeima, netgi tos mergaitės pamotė ir kiti asmenys artimi šeimai, jie liudijo teisme, kad ne, George Hodel niekada negalėtų tokių dalykų padaryti šitai mergaitė, šitą mergaitę tik tai meluoja, ji norėjo dėmesio ir panašiai, ir kad vienu žodžiu, visa netgi šeima buvo prieš tą mergaitę, nes jie žinojo, kad jeigu George Hodel bus uždarytas į kalėjimą, o tai reiškia, kad jų kaip ir pinigų maišas galiausiai pradings, o visa šeima norėjo jo pinigų. Dėl to jie net melavo teisme ir jiem nebuvo svarbu, kad ta mergaitė buvo prievartaujama. Ir galiausiai George Hodel buvo išteisintas. Ta mergaitė, tai ji ir dokumentikos metu jau yra saugus moteris, ji irgi detaliai papasakoja, kas jai buvo vykdoma ir ji tiesiog negali patikėti, kad net tuo laikotarpiu teisingumas nebuvo įvykdytas jos byloj, kad tėtis buvo tiesiog išteisintas. Ir atrodė, kad jis dar gali daryti tiesiog bet ką. Taigi, būtent George Hodel ir tapo vienu iš pagrindinių įtariamųjų iš tikrųjų ir Elizabeth Short byloj. Kodėl? Nes manoma, kad jis pažinojo visų pirma ją, nors nėra 100% parašyta, kaip jis ją pažinojo, bet manoma, kadangi jis buvo turtingas, jis nuolatos ieškojo įvairių merginų, kad galbūt jis lankėsi įvairiuose klubuose ir galbūt tokiu būdu jis ir atrado tą Elizabeth. Ir galbūt jis ją parsivedė į tuos namus. Ir galbūt tuomet kažką padarė jai, o galbūt kažkoks pažįstamas Džordžo asmuo padarė jai kažką ar kažkas tokio. Kitas dalykas, jis galėtų atlikti tuos pjūvius. Jis buvo chirurgas, jis turėjo medicininį išsilavinimą ir jis galėjo padalinti kūną taip, kaip buvo tas kūnas ir padalintas. Dėl to tai buvo viena iš tokių didesnių detalių, kad jis kaip ir yra tas tinkamas asmuo mūsų. Kai George Hodel buvo apkaltintas savo dukros tvirkinimo, jo namuose buvo slaptai palikta daugybė mikrofonų. Tuo laikotarpiu tai buvo kaip ir nelabai legalu, bet tiesiog policininkam visiškai nerūpėjo, kai jo nebuvo namuose, jis slinko ir galiausiai tiesiog padėjo daugybė mikrofonų. Ji neturėjo jokio nei teismo patvirtinimo, nei nieko, tiesiog. Ir teigiama, jog tie beje įrašai, ką Hodelis arba kiti asmenys, kurie buvo tuose namuose kalbėjo, yra viskas paviešinta, aš įdėsiu viską pačioj, kas turi daug laiko ir perskaityti tuos tiesiog daugybę puslapių, gali tiesiog pasižiūrėti. Bet kelius iš šio citatų aš paskaitysiu, ką jisai sakė. Tarkime, aš nužudžiau juodąją dalį, dabar jie negali to įrodyti. Jie nebegali kalbėti su mano sekretore, nes jie mirė. Tuomet jisai kaip ir nusijuokė, ar kažkas kitas ten nusijuokė, kas klauso jo. Tuomet jis toliau teigė, jie manė, kad ten kažkas yra negerai. Galbūt aš nužudžiau savo sekretorę. Ha, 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 ha. Jo sekretorė iš tikrųjų mirė, kai George Hodel buvo kartu su jie ir buvo išsiaiškinta, kad jie perdozavo narkotikų. Ir galiausiai tai kaip ir nebuvo jokio teismo, nieko, George Hodel nebuvo joks įtariamasis, kad kaip jie miršta prie tavęs ir galiausiai tuo viskas ir pasibaigė. Bet iš tikrųjų jo sekretorė prieš savo mirtį jie grasino šitam daktarui ir jie teigė, kad jie nori eiti viešumą, jie nori jį kaip ir paduoti teismą, o galbūt jie netgi nori jį šantažuoti. Dėl to, jog šis daktaras, jis ne vieną kartą, kai turėdavo savo pacientus, jis jiems diagnozuodavo skirtingas ligas, kad tik išrašytų tam tikrus vaistus ir galiausiai jam kažkokia ten būdavo nauda. Nes ar jis turėjo kontraktų su vaistinėm, ar dar kažkas, net neįsivaizduoja, bet galiausiai, kad jis specialiai tiesiog pasakydavo skirtingas šitas ligas žmonėm. Ir galiausiai tokiu būdu kaip ir sukčiavo, ir jo sekretorė tai žinojo, ir ji norėjo paviešinti šitą visą dalyką, bet galiausiai jį mirė. Tiesiog kabutėse perdozavo ir
Viskas. Bet nepaisant šitų jo kaip ir citatų, kurias jis pasako pats, policija tuo laikotarpiu irgi negalėjo jo suimti, nes jiem vis tiek trūko tiesiog tiesioginių įrodymų, kad jis yra atsakingas. Ir jie tiesiog visur bandė tų tiesioginių įrodymų ieškoti, bet niekur negalėjo jų tiesiog atrasti. Ir galiausiai po savo to dukros teismo jis paslaptingai nusprendė, kad jis jau nebenori būti galiausiai šitam Los Andželė, kad jis vis dėlto nori keltis, kraustytis kuo toliau nuo čia, nes jis žinojo, kad policija jau tiesiog šnikštinėja aplinkui visur. Ir galiausiai jis persikėlė gyventi į Havajus, kur trejus metus jis dirbo kaip psichiatru, nes dabar jis jau kažkodėl turėjo ir psichiatrijos laipsnį, tai jisai konsultavo iš tikrųjų kalinius kalėjime, taip. Ir kiek vėliau jisai persikėlė dar kartelį į Filipinus. Tenai susikūrė dar kitą naują šeimą ir galiausiai ten išbuvo iki 1990 metų. Ir galiausiai jis nusprendė, kad jau gerai, galiu aš vėl atgal persikelt į kažkur artimiau, kur ir prieš tai gyvenau. Tai jis persikėlė į San Franciską ir galiausiai 1999 metais jis mirė. Ir jam niekada nebuvo pareikšti tiesiog 100% kaltinimai, kad jis yra kaltas dėl juodosios, kaip ir orchidėjos mirties, nes policijai teigimą pritrūko įrodymų. Po jo mirties, jo sūnus Steve, jis tikrino namus ir iš tikrųjų jis atrado knygutę tokią, toj knygutėj buvo nuotraukos, tas nuotraukas uždėsiu man ekrano, ir jis mano, kad tose nuotraukose yra Elizabeth Short. Iš tikrųjų ir tyrėjai bandė ištirti, ar tai yra tikrai ji, ar tai nėra ji, ar tai yra kažkokia kita moteris, nes nieks iš jo pažįstamų ar jo tuometinė žmona šito George Hoodell negalėjo pasakyti, kas tos moterys yra jo tose knygutėse. Ir kai kurie ekspertai sako, kad ne, tai nėra Elizabeth, kai kurie teigia, kad taip, tai yra panašu ją, bet jie negali 100% pasakyti, ar tai jie. Dėl to iki šių dienų nėra išsiaiškinta, ar tos nuotraukos iš tikrųjų yra Elizabeth, ar tai yra tiesiog kažkokios dar kitos moters. O sūnus netgi yra parašęs kelias knygas, kuris detaliai paaiškina, kodėl jis yra įsitikinęs, kad jo tėtis George Hoodell įvykdė tuos nusikaltimus vis dėlto. Tuomet kitas įtarimasis buvo Mark Hansen ir manoma, jog Mark Hansen, jeigu jis įvykdė tuos nusikaltimus, kad tai nebūtų jis tiesiogiai, kuris atliko tuos nusikaltimus, nes jis buvo verslininkas, jis buvo turtingas, jis neturėjo tos medicininės patirties ir manoma, kad jis galėjo kažką pasamdyti, kad Elizabeth galiausiai būtų atkeršinta, bet vėlgi tai yra tik tai spėlionės. Tam tikru laikotarpiu buvo įsikišus netgi FTB, bet net jie nesugebėjo tiesiog ištirti šitos bylos. Ir ši byla yra neištirta iki šių dienų, nors praėjo jau tiek daug metų, nieks nebuvo oficialiai suimtas, niekam oficialiai nebuvo pareikšti kaltinimai, nors buvo tiesiog šimtai šitų įtariamųjų, bet tiesiog niekas. Ir manoma, kad šita byla galbūt niekada nebus ir išspręsta, nes tiesiog praėjo per daug jau laiko ir žinot ką, dokumentikos metu George Hoodell sūnus teigė, jog įkalčiai, kurie buvo surinkti, jų buvo labai mažai beje iš Elizabeth Short bylos, jie kažkur pradingo. Policija jų nebegali atras daugiau. Jie teigia, kad jie nežino, kur tie įkalčiai tiesiog pradingo. Ir manoma, kad kažkas iš vidaus gavo tam tikrus kyšius ir tiesiog panaikino visus tuos įkalčius. Nes kaip kitaip gali policija pamest svarbius įkalčius, kurių ir tai buvo labai mažai. Jau dabar jau net nėra išlikę. Tai iš viso per visą šitą laikotarpį net buvo 60 skirtingų asmenų, kurie atėjo ir teigia, kad aš nužudžiau Elizabeth. Kodėl jie tai daro? Nieks neįsivaizduoja, ar jiems su psichika kažkas negerai, ar jie nori dėmesio, ar jie nori kažkokio apdovanojimo, ar dar kažko, vėl nežino ko, bet 60 skirtingų vyrų yra prisipažinę. Ir galiausiai jie visi buvo ištirti ir buvo išsiaiškinta, kad ne. Tuomet 1991 metais Janice Knowlton, kuriai tuo laikotarpiu buvo 10 metų, kai Elizabeth Short mirė, ji pradėjo sakyti, kad jai atrodo, kad jos tėtis nužudė Elizabeth. Ir jie sako, kad ji lyg matė, kai jos tėtis ją nužudė. Ir ji netgi yra parašęs kaip ir knygą, ir jinai yra irgi įsitikinus, kad jos tėtis yra ta žudikas, nors šis vyras irgi buvo tirtas ir jo žmona irgi paliudijo, kad tikrai jis negalėtų būti žudikas, bet ši dukra
Kažkodėl Džinis yra įsitikinus, kad kai jai buvo 10 metų, kad ji matė visą tą nusikaltimą. Kuomet 2017 metais buvo išleista dar kita knyga Black Dahlia Red Rose, tai čia yra daugiausia dėmesio skiriama Leslie Dillon ir čia rašoma, kad galbūt jis nužudė Black Dahlia, nes šis vyras, jis buvo varpininkas ir jo bendražygiai buvo Markas Hansenas, tai tas pats asmuo, kuris irgi buvo įtariamasis, ir Jeffas Connorsas, ir seržantas Vinis Brownsas, ir teigiama, jog šie asmenys jau užsiiminėjo labai daug nelegaliais visokiais įvairiais dalykais, ir manoma, kad jie dalyvavo kažkokiam viešbučių apiplėšimo kažkokiojus tai schemoje, ir galbūt Elizabeth žinojo apie tai, ir galbūt dėl to Elizabeth galiausiai buvo ir nužudyta. Juk tikrųjų, Leslie Dillon buvo vienas iš tų asmenų, kuris irgi prisipažino, kad jis nužudė Elizabeth, bet po to tyrė ir galiausiai bus aiškinta, kad jam irgi trūks įrodymų ir kad vis dėlto šis vyras kažkodėl irgi kaip ir meluoja. Kodėl? Net neįsivaizduoju. Tuomet buvo manoma, kad galbūt apskritai net ne visi šitie vyrai yra susiję, o galbūt yra kažkoks dar kitas vos neserinis žudikas, kuris yra atsakingas už šitą irgi nužudymą. Tai buvo manoma, kad galbūt Clevelando liemens žmogžudystės, kurios prasidėjo 1934 iki 38 metų, kai buvo nužudytos moterys, kad buvo manoma, kad galbūt šitas žudikas yra atsakingas, bet galiausiai irgi nebuvo įrodymų. Tuomet aš jums pasakiau istoriją apie lūpų dažų žmogžudystės, suimtas vyras ir įkalintas iki gyvos galvos ir galiausiai jis teigė, kad ne jis nenužudė tų aukų. Tai buvo manoma, kad galbūt ta mergaitė, kuriai tuo laikotarpiu buvo 6 metų, kai Suzanne Degnan, ir tai buvo 1946 metais, kuri buvo užpulta Čikagoj, kad galbūt šita byla yra susijus su Elizabeth byla, nors tai buvo netgi skirtingose valstijose, skirtingose vietovėse, bet irgi tyrė, bet galiausiai jiem irgi pritrūko įrodymų ir buvo šita istorija kaip ir irgi atmesta. Nes buvo suimtas Williamas Heirensas, apie kurį aš jums pasakojau, kad jis yra kaltininkas tos 6-metės mergaitės ir taip pat dar kitų aukų. Ir tuomet dar įvairių tiesiog buvo teorijų ir dar apie buvo siejimas su dar kitom žmogžudystėm, bet tiesiog yra jų begalybė, bet galiausiai tai nedavė jokios naudos. Tai žiniasklaida, kaip sakiau, jie kūrė labai labai daug įvairių melų ir kai kurie žmonės net tais melais, kurie paskaido irgi tiekia iki šių dienų ir galvoja, kad tai yra tiesa. Apie kelerius aš jau sakiau, kad buvo rašoma, kad tai buvo moteris už pinigus, nors tai netiesa. Buvo rašoma, kad jis buvo striptizo šokėja, nors jis niekada nešoko striptizo. Buvo rašoma, kad jis yra lesbietė, nors tai apskritai nebuvo tiesa. Nes jis buvo matoma su vyrais, kaip jau sakiau, ne vieną kartą. Tuomet yra netgi išleistos knygos, knyga pavadinimo Severed. Manoma, kad toj knygoj yra apie 25% klaidų aprašyta, tuomet 50% netgi fantastikos, kurios niekada net nebuvo. Taigi netgi yra ir knygos išleistos, kurios tiesiog irgi nėra su tam tikrais faktais ir autoriai tiesiog paima kažkokią teoriją ir pradeda apie ją parašyti. Ir tų knygų yra labai daug, uždėsiu nuotraukas čionais, gal net 10 skirtingų knygų yra ar kažkas tokio. Elizabeth Short yra palaidota Mountain View kapinėse Oklande. Po to, kai jos jaunesnioji sesuo Elnora užaugo ir ištekėjo, jų motina Phoebe persikėlė gyventi į Oklandą, kad būtų šalia savo dukros kapo. Phoebe mirė 1992 metais ir taip niekada nesužinojo, kas yra jos dukros žudikas. Taigi ši istorija, ši byla yra neįspręsta iki šių dienų ir visos detalės sukėlė tiesiog ilgalaikę kultūrinę intrigą, sukėlusios įvairias teorijas ir visuomenės spėlionės. Jos gyvenimas ir mirtis tiesiog buvo daugelio knygų, filmų pagrindas, o jo žmogžudystė dažnai minima kaip viena garsiausių ir neišaiškintų žmogžudysčių JAV istorijoje. Ir taip pat tai yra viena iš seniausių ir neįspręstų bylų Los Andželo apygardoj. Taigi tai yra visa istorija apie Elizabeth Short, kitaip žinoma, kaip Black Dahlia. Kokios jūsų yra nuomonės? Ką jūs galvojat? Ar jūs galvojat, kad yra vienas iš kaltininkų, apie kurį aš šiandien papasakojau? Galbūt galvojat, kad dar kiti yra? Galbūt vis galvojat, kad tai buvo kažkiek keli asmenys?
Tiesiog parašykit savo nuomonės apačioje. Mano asmeninė nuomonė, kad labiausiai ir įtikinamiausiai atrodo, kad žudikas galėtų būti George Hudel, tas daktaras, tas genijus, kuris turėjo labai aukštą IQ, kur jis privartavo savo dukrą, turėjo priklausomybę seksui ir buvo tiesiog negeras žmogus, kuris nuolatos apgaudinėjo savo žmonas. Turėjo tuos, kaip jau sakiau, tas 4 dukras, 7 sūnus. Ir jis nuolatos vesdavosi tuos garsus žmonės į savo namus ir tiesiog atlikinėjo visokius šlykščius dalykus. Ir jeigu jis net galėjo savo dukrą siūlyti savo draugams prie jo akivaizdos ir sakyti, kad darykit su ja, ką nori, tai tai yra tiesiog monstras ir aš jau net apskritai neturiu jam žodžių. Tai jis tikrai buvo labai blogas žmogus, jis turėjo tą išsilavinimą. Jis galėtų atlikti tokius dalykus. Tai ir plus tie žodžiai jo pasakyti, kurie buvo įrašyti, tas sekretorijos mirtis ir kai jis buvo kartu su ta sekretorija ir kad jį perduzavo, kai jie jau norėjo jį paduoti į teismą. Tai tiesiog atrodo, kad jis kaip ir yra labiausiai įtartinas asmuo, bet vėlgi tai yra tik tai įtarimai ir tai nėra įrodyta iki šių dienų. O tuomet antroje vietoje manau, kad galbūt Mark Hansen, tas vyras, kuris tiesiog suteikdavo Elizabeth ir kitom merginom tas nakvynės. Tai jis irgi turėjo tikrai gerą motyvą būti piktam ir tiesiog kerštingam asmeniui. Nes Elizabeth, kaip jau sakiau, ji kaip pradingo, tai jos tiesiog nebuvo rast visą savaitę ir manoma, kad tą savaitę ji buvo kažkur surišta. Tiek jos rankos surištos, tiek kojos, tiek kaklas ir kad ji buvo tiesiog kankinama, kol galiausiai buvo nužudyta. Ir kas tai padarė? Nieks nežino. Tai parašykit savo nuomonės dar kartelį apačioj. Visiems gražios dienos ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!